dešimt babilių, senus jaunus vidutinius ir mažus vaikėlius. Ir mūsų vaikiai prezidentė plaukia, norėk džiaugtis. Prezidentė, sveikinam atvykti į mažą Lietuvą. Tarnybos metu, kai matau, posto vyresnysis. Viskas gerai, ne? Tikrai žinau, kad jau. Žuoj Lietuva. Taip. Nu, labai gražiai, gražiai. Siena. Dėžutis. Galima parašą dar padėsti, kaip padėsti. Kad būtų tik padarbinės. Taip. O, tikri baravykai? Taip. Jėzau, jėzau, kokie gražus. Kam žulėlės, kam karstėlės.